Labas vakaras, šiandieną laidoje Lietuva tiesiogiai kalbuosi su Seimo valstiečių ir žaliųjų frakcijos nariu, buvusiu Sauliaus Skvernelio rinkimų štabo vadovu Vytautu Baku. Sveiki. Labas vakaras. Tai aš sakyčiau, kad iš didelio debesies mažai lietaus apie vakarykštį frakcijos tą jūsų susirinkimą ilgai truko, bet tos revoliucijos, kurios turbūt čia visi tikėjosi, jos ir neįvyko. Kodėl? Sunku pasakyti, apie kokią jūs revoliuciją kalbat, Kažkokius, bet man revoliucija iš vis... rimtesnius sprendimus, negu išeiti ir pasakyti, kad gerai, mes nesitraukėm, nes dabar prisiėmam atsakomybę. Tai iš tikrųjų didelis pokytis yra tai, kad apskritai tokie susitikimai vyksta, kada kiekvienas žmogus yra daugiau negu 50 frakcijos narių, gali išsakyti savo poziciją, nes įvykis sutikite neįlinis. Mes pralaimėjome prezidento rinkimus. Ir mums, na, reikėjo pasikalbėti apie tai, pasikalbėti, pasižiūrėti ir į priežastis, galbūt pasidalinti nuomonėm, nes tikrai pa žmonės daug yra visko, kiek vat vakar mačiau ir prisikaupė ir turi ką pasakyti. Aš manau, kad tokių vakarų mes turime turėti daugiau, kaip politinė partija, kuri yra valdančiosios daugumos ašis ir kalbėtis ne tik šitais, bet ir kitais svarbiausiais valstybės klausimais. Pavyzdžiui, rinkimų kampanijoje aš pradėjau ją nuo tyrimų, kaip visuomenė vertina valstybės, ta prasme, vyriausybės ir Seimo daromas pagrindinės reformas. Paaiškėjo tikrai rezultatai, kurį verčia suklusti dalis visuomenės, trečdalis, pavyzdžiui, ketvirtadalis, kai kuriais atvejais nežino, kokios tos reformos. Tai čia frakcija turėtų pasidaryti iš to išvadas, kad to pokalbio tarpusavėje yra mažai ir pokalbio su visuomenė yra per mažai. Bet tai tokie, aš manau, tokie pokyčiai yra pakankamai netipiniai iki šiol buvusiai veiklai ir labai gerai, kad po pusės kadencijos mes darom išvadas ir kalbamės bent tarpusavėje. Bet kokios tos išvados, nes šiaip įspūdis susidaro, kad jūs frakcijoje, ką jūs turėtume daryti ir turbūt visoji partijoje valstiečių žaliųjų partijoje, jau reiktų kalbėti apie demokratijos formą. Kokios jūs laikysitės ateityje? Tai apie tai pokalbių nėra, aš kaip suprantu. Vis tiek yra tas pats lyderis, kuris neprisijėmė asmeninės atsakomybės už tai, kokie yra rinkimų rezultatai. Nebuvo juk to vakar padaryta frakcijoje. Ar tikrai buvo priimti kažkokie esminiai sprendimai? Taip, jūsų, kaip jūs sakot, frakcijos nariai pakalbėjo, na ir kas pasikeis po to? Matot, frakcija, kaip be būtų, galbūt aš čia pasakysiu na, dalykus, kurie gal prieštaraus bendrai opinijai, ji nėra diktatūrinė. Tai yra stiprus lyderiai, tiek Saulius Skvernelis, kuris užsitikrino dar ir žmonių paramą milžinišką, kaip politikas. Tai yra, jis vienas surinko tiek balsų, tiek žmonių balsų, kiek visas sąrašas partijos populiarumo piko metu. Tai yra stipri lyderystė. Ir tikrai mes vakar apie tai kalbėjome. Gal tiesiog nebuvo iškomunikuota, ne tai, kad nebuvo iškomunikuota, per anksti tai komunikuoti. Bet kas už to? Procesai toliau tęsiasi. Toliau diskusija pereina, kiek žinau, penktadienį į partijos jau valdymo organus. Ir aš manau, kad tas atsakomybės, kurias reikia prisimti, jos bus prisimtos, bet nemažiau svarbu pasidaryti išvadas, nes mes dar turime 1,5 metų, turime savo tikrai gerą programą, pradėtus gerus darbus ir reikia tęsti tą darbą. Ar tai būtų pozicijoje ar opozicijoje, dabar reikia dėl to galutinai susitarti. Bet tikrai noriu pasakyti, kad mes turime tartis ne dėl to, kokia bus koalicija, kokie postai bus išlaikyti, bet kokie bus darbai padaryti. Va, to labiausiai norėtųsi ir mes apie tai šnekame. Gerai, bet partijos lyderis, frakcijos seniūnas, ką jisai komunikavo vakar po pasitarimo apie tai, kad nesitraukiama iš valdančiosios koalicijos taip, kaip buvo prieš tai kalbėta, nes neva nėra kam prisimti daugiau atsakomybės už valdžios formavimą ir kad Saulius Skvernelis pasitikrino savo pasitikėjimą. Frakcija pasitikė Sauliumi Skverneliu. Bet Ramūnas Karbauskis pasitikėjimo frakcijoje nepasitikrino. Net frakcijoje nepasitikrino pasitikėjimo. Tai mes kalbam, jūs sakote, Saulius Skvernelis lyderis. Tai bet kas iš to, kad Saulius Skvernelis lyderis? Jeigu yra didesnis lyderis Ramūnas Karbauskis, kuris net ir neprisiema tos asmeninės atsakomybės, aš nežinau, frakcija nereikalauja jos, ar kaip čia suprasti? Žiūrėkit, aš tikrai nenorėčiau
skatinti skilimo procesų ir maitinti sąmokslo teorijos. Mano asmeniniu įsitikinimu, frakcija turi likti, turi būti vieninga ir labai svarbu, kad frakcija susitartų dėl to, kas vienyje frakciją, kokie darbai vienyje frakciją. Aš manau, būtų blogai, jeigu dabartinėje situacijoje, kada pradėti labai rimti darbai susiję su interesų grupių pažabojimu, kurie kišasi į politinę sistemą, būtų labai blogai, jeigu frakcija skirtų. Taip, laikotarpis sunkus, reikia suprasti kiekvienam, perprasti, lyderiams reikia perprasti, jo labiau buvo labai sunkus ir savivaldybių tarybų rinkimai, bet jie taip pat buvo įdomus ir jie sukūrė vertę, kaip ir prezidento rinkimai sukūrė vertę. Ir aš manau, kad čia reikia susiimti, nepasiduoti emocijom ir tiesiog susitelkti dar labiau frakcijai, jo labiau po rinkimų. Aplink mūsų atsirado naujų žmonių, tai yra virš 1500 savanorių, jaunų ir vyresnių, labai gabių žmonių, kurie padėjo šituose rinkimuose. Ir mes vakar kalbėjom apie tai, kad galbūt partijai reikėtų šiek tiek atsiverti, atsinaujinti, tam, kad mes galėtume išgirsti ir atliepti įvairių visuomenės grupių lūkesčius. Gal jie reikėtų pačią ją modernizuoti kažkiek, kad galbūt paskatinti didesnę demokratiją jos viduje, ypatingai sprendimų priėmimo srityje. Tie procesai negalimi per vieną dieną, bet jie prasidėjo. Kas tai turėtų daryti, ponia Bakai? Aš manau, tai turėtų daryti... lyderiai kokie dabar yra? Aš manau, tai turėtų būti taryba, jeigu partija nori, sakysim, kad jos kraujotaka atsinaujintų, galbūt ne iš karto, nereikia ten jos atverti betodiriškai, bet kam, bet žmonės talentingi, kurie parodė rinkimų metu savo gebėjimus, savo žinias, aš manau, laikas apie tai kalbėti, ypač ruošiantis 20 metų rinkimams. Ir tokios kalbos yra, aš tikrai nesu už tai, kas skaldyti partiją. Juo labiau, kad prezidento rinkimų metu mes labai susitelkėm. Gal iš pradžių to tikėjimo buvo mažiau, kai mes tik štabas pradėjo savo darbą, reiškia, bet paskutinėmis savaitėmis tikrai visa partija skyri įsitraukė į rinkimų kampaniją. Ir na, partijai pačiai, jeigu žiūrėti partijos požiūriu, tą šalutinį rezultatą, kurį sukūrėm, aš manau, jis yra neblogas. Ir tą partijos nariai vakar, taip pat frakcijos nariai pripažino. Tai prezidento rinkimus mes pralaimėjome. Bet aš jūsų ir neklausiu apie skilimą, jūs pats apie jį kalbate. Ne, apie jį kalba praktiškai visos antraštės. Aš šiandien ruošdamas šitam interviu matau, bet aš to neskatinčiau. Bet aš jūsų klausiu apie atsakomybės prisiėmimą. Tai ne tas pats, kas partijos skilimas. Partijos lyderis, prisimdamas atsakomybę, nereiškia, kad jisai pasitraukė su dalimi partijos kažkur tai, arba, sakykime, nežinau, Saulius Skvernelis kaip antrasis lyderis irgi su dalimi frakcijos narių pasitraukė. Tai nekalbam, sakykime, apie tokį scenarių, bet aš jūsų klausiu apie labai konkretų dalyką, apie tai, kaip partijos lyderis turėtų prisimti atsakomybę. Ir ką frakcijos nariai apie tai mano ir kodėl šitas klausimas iki šiol nėra keliamas. Žiūrėkit, tiek Saulius Skvernelis, tiek aš nesame partijos nariai. Mes esame frakcijos nariai ir tą atsakomybę esame pasirengę prisijimti. Ponas Saulius Skvernelis, manau, pademonstravo labai aukštą politinę kultūrą ir lyderystę. Jis elgėsi labai sąžiningai tiek prieš visuomenę, tiek prieš frakciją. Jis vakar paprašė slapto balsavimo. Slapto balsavimo metu pasitikėjimą juo kaip ministrų pirmininkų, kaip frakcijos lyderių. Tas pasitikėjimas buvo absoliutus, ta prasme vieningai buvo balsuota už tai, kad juo yra pasitikima. Aš manau, tokiu keliu galėtų eiti, jeigu mes norime sėkmės partijai pačiai ir kiti lyderiai, bet tiesą sakant, tai yra tik mano nuomonė, aš nesu partijos narys ir man būtų neteisinga vertinti partijos narių ar lyderių laikyseną. Mes Saulius Skvernelis tą padarė. O Ramūnas Karbauskis, suprantu, tokio poreikio net ir neišreiškė, tokio noro nebuvo iš jo, kad jis pats, sakykime, pasiūlytų kaip Saulius Skvernelis pasitikrinti slaptų balsavimų pasitikėjimą. Aš kiek žinau, penktadienį tarybos posėdėje tas klausimas bus keliamas ir jis tą klausimą taip pat kėlė vakar. Tai kaip bus realizuotas ar slaptų ratvirų? O ką frakcija apie tai mano? Frakcija pritarė tokiam sprendimui.
kaip suprantu, bet vakar apie tai nebuvo diskutuota, nes nebuvo darbo atvarkės klausimas, kad štai, reiškia, Ramūnas Karbauskis ar kiti partijos lyderiai tikrinasi pasitikėjimą. Tai buvo frakcijos posėdis, buvo Sauliaus Skvernelio prašymas balsuoti slaptai dėl jo ir mes tą padarėme. Išsakėme prieš tai argumentus visi iš tikrųjų. Premjeras sulaukė didžiulio palaikymo frakcijos narių, išsakėme argumentus ir apie kitas problemas, kurias mes matome, požiūrį į rinkimus, į strategijas ir tikrai dėl to tas posėdis užtruko. Ar frakcijos nariai nekėlė šito klausimo dėl to, kad yra tam tikra baimė dėl pirmalaikių rinkimų ir ta baimė skleidžiama iš partijos ir frakcijos, iš partijos lyderio ir frakcijos seniūno lūpų? Jo, jūs mane biškai spaudžiat, bet ar mes turim dėl ko čia, ar aš turim dėl ko kalbėti, nes tas klausimas yra keliamas. Jis bus penktadienį išspręstas. Partijoje? Be abejo. Nu, man klausimas kėl, kodėl frakcijos nebuvo keltas. Partijos pirmininkas pasitikėjimą partijoje. Kiek, aš žinau, partijos tarybos posėdžiuose gali dalyvauti Seimo nariai. Aš taip pat rytoj važiuoju, reiškia, frakcijos kai kurių narių kvietimų į tarybos posėdį, aš manau, atvažiuos ir daugiau Seimo narių. Gerai, trumpa pertraukėlė, taip pat grįšime ir pratęsime pokalbį. Vytautas Bakas, Seimo valstiečių ir žaliųjų frakcijos narys, šiandieną laidos svečias. Kaip dabar bus su Sauliaus Skvernelio, na nežinau, pažadu čia turbūt reiktų sakyti, atsistatydinti Liepos 12-ąją? Tai, vis dar išlieka šitas variantas ir šitas scenarius, ar jau nebe? Tai Saulius Skvernelis iš tikrųjų kaip žmogus, kuris pratyrė pralaimėjimo prezidento rinkimų kampanijos metu, tai yra nepateko antro turą, aš manau, elgėsi labai sąžiningai, garbingai. Ir mano nuomonė yra logiška, jeigu premjeras, kuris nesulaukia žmonių, daugumo žmonių pasitikėjimo, tokį klausimą kelia. Jis išlieka galioti, vakar tuo klausimu niekas absoliučiai nesikeitė. Nėra jokių kitų sprendimų. Vis dar išlieka ta pati situacija, kad jis atsistatydina Liepos. Be abejo. Ir reiktų suprasti, aš ką norėčiau pasakyti, kad tai nėra kažkokių principo reikalas, ar tai nėra gal kaprizas, kaip bandoma kartais parodyti ar taip žvalgininkai, ar kai kurios žiniasklaidos priemonės. Tai yra garbės reikalas. Nes valdžia pradėtos reformos gali remtis į du, manau, tokius, gali turėti dvi atramas. Tai yra arba interesų grupės, kaip būdavo anksčiau, tada tau nereikia dirbti žmonėm, turi interesų grupę paramą, reiškia, ir atitinkamai vykdai pageidavimus. Arba, jeigu daromos reformas tokias, kokias pradėjo Saulius Skvernelis, reikalinga žmonių parama, reikalinga žmonių pasitikėjimas. Tai nėra, ponia Bakai, jūsgi žinot skaičių, kiek balsavo už Saulius Skvernelį. Be abejo, bet tai yra, tai nėra ta parama, kuri leistų jaustis užtikrintai. Ir tęsti pradėtas reformas, dėl to normalu, kad reikia apgalvoti. Kai valstiečiai buvo renkami į Seimą, taigi juk niekas neįsipareigojo iš jūsų rinkėjų, kad jie balsuos už Saulius Skvernelį prezidentą. Tuo metu buvo dauguma. Taip, bet jie neįsipareigojo ir čia yra skirtingos institucijos, čia skirtingos pareigybės yra, skirtingi postai. Na, tai nereikia painioti. Na, aš manyčiau, mes turime gerbti lyderio šiuo atveju asmeninę atsakomybę, ne kokią kolektyvinę, ne grupinę. Jis puikiai supranta, kad tęsti tom reformom, kurias pradėjo, galbūt su korekcijom kažkokiam daugiau išgirsti, daugiau paaiškinti, bet iš principo tam, kad jas tęsti, reikalinga žmonių pasitikėjimas, reikalinga žmonių parama. Jeigu jos nėra, bet kuris politikos lyderis, jis natūraliai kelia tokius klausimus. Gerai, Ramūnas Karbauskis kalba dar ir apie tai, kad reikėtų plėsti valdančiąją koaliciją ir kalba, kad lyg reikėtų derėti su Lenkų rinkimų akcija. Suprantu, kad buvo kalba apie tai vakar frakcijoje, ar ne? Kokia čia ta pozicija, ar čia tik tai jo asmeninė? Prieš jūsų laidą skambino Seimo pirmininkas, mes su juo kalbėjomės, gal aš kažką netaip išgirdau vakar, bet mes nekalbėjome apie tai. Buvo iškelta idėja, nėra jokių sprendimų. Ir tiesą sakant, aš sunkiai įsivaizduoju, kaip tai galėtų derėti, pavyzdžiui, tvarkos teisingumo
parama arba dalyvavimas vyriausybėje, kaip tai galėtų dėrėti su tomis vertybėmis. Bet čia apie Lenkus kalbama. Mes einame. Apie Lenkus mes aš nekalbu. Be abejo, galima dėrėtis, bet vis dėlto mano galva mes turim nepamiršti, kad valdžia reikalinga ne tam, kad išsaugoti postus. Valdžia reikalinga tam, kad padaryti darbus. Tai mūsų darbai, kuriuos mes pradėjome, tai yra visų pirma, tam tikras interesų grupių sutramdymas, kurie kišasi į politiką, lobsta mūsų visų sąskaitą. Jis sunkiai kol kas suderinamas su tomis vertybėmis, kurias mes turime iš kai kurių seime esančių frakcijų teisiamų. Tai be abejo, diskutuoti reikia, galbūt tos vertybės pasikeitė, galbūt atsiras daugiau ryšto kovoti su korupcija. Jeigu taip, galima apie tai kalbėti, bet jeigu bus taip kaip anksčiau, aš sunkiai įsivaizduoju, kaip galima būtų pritarti tokiems partneriams. O tas atsitraukimo iš valdžios planas, jis irgi suprantu, jau nebesvarstomas, ar ne, šiuo atveju, taip kaip vakar buvo iškomunikuota, kad niekas iš tos valdančiosios koalicijos nesitraukė, taip kaip Ramūnas Karbauskis pradžioje kalbėjo. Tai irgi čia toks sprendimas yra, kad nesitraukti, taip suprantu, teisingai. Na, aš tikiuosi, partijos taryba sudėlios visus, sakysim, taškus ant į, bet irgi keista frakcija, reikia pasakyti, parėmė Ramūną Karbauskį, tada, kai jis padarė tokį pareiškimą ir jis yra logiškas. Jeigu pralaimėjimas prezidento rinkimuose parodo pasitikėjimą ne tik lyderių, bet ir frakciją, jo, kuri agituoja, kviečia žmonės balsuoti. Jeigu mes matome vienmandatėse, kad to pasitikėjimo trūksta, matyt, irgi laikas persvarstyti ir pagalvoti apie tai, ką daryti, kad tą pasitikėjimą gražinti, o jeigu tokio noro nėra, tai tada, matyt, reikia atsitraukti. Tai aš tikiuosi, kad partijos taryba priims galutinį sprendimą, nes tai bus vis dėlto partijos sprendimas. Tai kaip suprantu ir dėl to dar nelabai aišku. Vakar dauguma frakcijos narių pasisakė už tai, kad premjeras nesitrauktų. Tai premjeras, o iš valdančiosios koalicijos? Taip pat dauguma narių kalbėjo apie tai, kad nereikėtų trauktis iš valdančiosios koalicijos, nes matyt, tas premjero parama būsiuose rinkimuose galbūt kažkam taip pat buvo netikėta, nes tas pareiškimas buvo prieš rinkimų rezultatus. Todėl aš manau, kad tas klausimas yra iki galo neišspręstas. Bent jau taip, kaip aš jį suprantu. Bet faktas yra tas, kad jeigu mes norime daryti pokyčius, jeigu nenorime būti tik valdžios partija, mes turime susitarti dėl pagrindinės darbotvarkės. Jeigu opozicija šiandien staiga, na tikrai, per vieną naktį pakeitė nuomonę, kad va štai vyriausybė jau yra gera, kad jai puikiai sekasi, turi tęsti darbus ir netgi kai kurie kandidatai perima jau premjero rinkiminės kampanijos darbotvarkę, neturinį dėl vidaus politikos. Nu, tai tada reikia irgi plačiai susitarti, ar vis dėlto opozicija rems tas reformas, kurios reikalingos šaliai, kurios mažins atskirtį, kurios tramdys interesų grupės, užtikrins tinkamą atsakomybę už įstatymų pažeidimus, ar ne. Bet jūs ir dabar iš opozicijos sulaukdavot paramos ten, kur reikėdavo tos paramos iš tiesų, tik tai galbūt tais tokiais neišdiskutuotais klausimais nesulaukdavote paramos. Bet gerai, grįžkim dar prie šito dalyko. Dėl biudžeto mes niekada nesulaukdavom paramos, nesulaukdavom Lenkų paramos, ir tos pačios krašto apsaugos. Gerai, bet mes grįžkim dar prie to lyderio klausimo. Ar yra svarstomas scenarijus apie apskritai lyderio pasikeitimą. Tiek partijos lyderio, tiek, na nežinau, gal frakcijos seniūnų ir gali išlikti tas pats žmogus, bet jeigu kalbėtume apie partijos lyderį. Ar yra tokių, na nežinau, sakykime, norų ir pageidavimų iš frakcijos narių kalbėti apie apskritai atsinaujinimą iš esmės partijoje? Matot, aš noriu būti teisingai suprastas, nes aš nenoriu išsisukinėti, bet aš neturiu moralinės teisės kalbėti apie tai, ką turi daryti partija. Jo, bet turi savo nuomonę. Jo, kad kurio aš nesu. Aš turėčiau stoti į partiją taip, ir daryti pokytį. Taip, Saulius Skvernelis irgi nėra partijoje. Bet aš tik pasakysiu, kada aš ateičiau į šitą partiją. Ateičiau tada, kai joje būtų rinkimai ne iš vieno žmogaus, kai tai būtų 3-4 žmonės, kada būtų aktyvi rinkimų kampanija per skyrius su programom, su diskusijom, debatais, tikrai stočiau į tokią partiją.
Jūsų manimo, įmanoma tą partiją tokią padaryti? Jeigu to norės vadovybė partijos, tikrai įmanoma. Su šituo vadovu ar be jo? Aš manau, kad ir šitas vadovas pajėgus tą padaryti. Juolab, aš jį mačiau dabartinę vadovybę įvairiais laikotarpiais, nes teko dalyvauti ir 16 metų rinkimų štabe. Ir tikrai jis yra nekartai įrodęs, kad jis gali sutelkti žmonės. Tai aš manau, šiandien yra visos kompetencijos ir gebėjimai, kad tai padaryti. O Saulius Skvernelį, jūs kaip antrą variantą matote? Kaip alternatyvą? Jis šiandien yra, ko gero, iš šios partijos. Kitai demokratijos formai. Na, opozicija taip pat sako, kad Saulius Skvernelis ir tam tikra viešoje opinija suformuota, kad Saulius Skvernelis tarsi atstovauja policinę kažkokią valstybę. Dėl to mes rinkome strategiją labai sunkią rinkimų iš lūpų į lūpas, kad parodyti visuomeniai tą tikrai Saulius Skvernelį. Jis yra be galo demokratiškas žmogus, telkiantis žmogus. Jis nekartą tą parodė įvairiuose postuose, darydamas tikrai didžiulius pokyčius. Ir susitardamas su žmonių grupėmis. Ir dabar tą daro. Ir su profsąjungom, ir su verslu. Ir aš manau, tai yra, ir kiek aš jį pas pažįstu, tai yra žmogus, kuris gali sutelkti ir kuris gali sukurti vertę žmonėms, valstybei. Ir partijai. Jeigu partija to norės. Gerai, aš dėkoju Jums už pokalbį. Ačiū. Ačiū žiūrėjusiam. Šią laidą galite matyti portale lrytas.tv. Iki pasimatymo rytoj.